ieškai būdo, kaip pagerinti savo patyrimą, savo realybę, bet taip, tas žodis būtų apgraibom, nekoncentruotai, disciplinuotai, bet taip, kaip iš ten, truputį iš ten. Nežinau, kokia tavo patirtis buvo su to darbu 3 mėnesių ir panele, bet jeigu būtų geras rezultatas, manau, man nerašytum. Tai, žinai, kai žmonės pas mane ateina, aš visada jam sakau, kad pati pradžia yra diagnostikos sesija, kur man tiesiog visa informacija sukrenta. Galiu išsiplėsti, atsidaryti žmogaus energetinį lauką ir man viskas aišku. Ir tada nereikia, žinai, šaudyti, spėlioti, ar čia man su įsitikinimais dirbti, ar čia meditacija, ar čia somatiškai. Tada iš savo ekspertizės, iš štukos, gal nedaugiau jau praeitų žmonių, galiu sudėlioti tau aišku planą, ką daryti, kaip daryti. Ir tą ir darau su asmeniniam transformaciniam programom. Tai mano pajūtimu atrodo, kad turi tokią gavai opportunity grįžus į Lietuvą ir sutikus mane, gavai žengti per portalą į sekantį lygį, ar išsispręsti kažkokį tai, jeigu nešnekam apie didelį realybės pokytį, jeigu dabar šitame etape tau jisai neaktualus, bet galbūt išsispręstai tą pagrindinį kažkokį core, kuris tau neduoda ramybės ir tu neradai efektyvaus būdo, kaip tai išspręsti. Tai vat, taip jaučiasi, kad tu lyg samplintum, dėtum vieną žingsnį į priekį ir tada atgal atsitrauktum. Tai kažkur yra disbelief, kažkur nesukonektina ir taip abiem kojom neleidai savo įlipti, kažkur stabdai. Liktais yra rezonansas, jauti, kad čia kažkas yra, bet neleidai savo patikrinti. Tai atsižvelgiant, žinai, kad esi Lietuvoje, tai yra labai daug būdų nuo, kaip ir sakiau, private ceremony, ten kosmosas, jei tik gali sau leisti, private retreat ir viskas, kas yra in between, o pats vienintelis. Žinai, pirmas žingsnis yra asmeninė sesija, po kurios tau nebekils. Gali kilti daugiau klausimų, bet nebekils klausimų apie mane ir ką aš darau. Tai taip man jaučiasi ir tokią žinutę tau šiandien ištransliuoti norėjau. Tai jau ryte norėjau, bet dar leidau, kad pavirtų. Tai va, tai jeigu tau nerezonuoja ir pro šalį, tai viskas ok. Jeigu rezonuoja ir manai, kad tai tau būtų naudinga, tada darom dalykus.